Iš tikrųjų padarėm savo darbą, tą, ką ir turėjom padaryti, kad nebūtų klausimų. Tai manau, kad mes gal buvome uždarę rungtynės vis dėlto pirmose rungtynėse, kur čia buvo daug kalbų, kad tenai čia kažkas mums kips į atlapus, kad čia bus kova ar dar kažkas. Nu, kol kas reikia pripažinti, kad nežinau, kaip Kėdainiai sužaidė, bet manau, kad nu, kol kas tie lygiai aiškiai skiriasi. Daugiau, mažiau ten komandų, sakykime, lygų. Reikia tą pripažinti, čia nenuvertinant, yra gerų vaikinų, ten labai gera lyga, labai gerai auga ir jaunimas, ir vyresnėm yra kur užsibaigti, kur numirti. Tai viskas ten gerai, bet nu, vis dėlto reikia suvokti, kad pas mus yra biškiai kitam lygmenį dirbam. Tai nu, turiu tik pasidžiaugti, žaidėm su čempionais. Kažkaip mums kas met visi čempionai, tam mes vis gaunam. Praeitais metais Klaipėda buvo čempionai mūsų, dabar Marijampolė. Taip, gera komanda, gerų žaidėjų turi, nu, bet, kaip sako, vis dėlto ne. Mes šiai dienai stipresni. Smagu, kad be traumų, kad visi pasižaidė, ir mūsų netgi jaunasis 16-metis įmetė berods kiek iš jau net 7 taškus. Martynų Žvirblių irgi parodė, kad jisai daro kažką krūtą, vaikinukas tobulėja, būdamas su mumis. O jauniems žmonėms yra labai svarbu, kai kažkas tai palaiko. O pačiam išplaukti, nu, nėra taip visada paprasta gyvenime. Tai jisai, manau, teisinga padarė žingsnį, kad susijęs su profesionaliu klubu, Utenos Juventus ir turi tikrai didžiulės galimybės tobulėti ne po truputį, o 9 mylių žingsnį. Tai manau man smagu dėl jo iš tikrųjų dar plius, kad jisai ir teniškis, tai 2 kart smagiau. Tai vat, turbūt tiek. Išvardinot visus pozityvius dalykus, ar buvo kažkas, kas paliko neįgimą įspūdį, ar dėl kažko skriaudėt žaidėjus rūbiniai per ilgą pertrauką? Ne, nu, čia turėjau gal, nu, būčiau labai dirbtinai atrodęs ir kvailai atrodęs prie žaidėjus. Kažkaip tai meluoti savo ir vaidinti man, nu, aš kažkaip nemoku galbūt. Nors reiktų kaip treneriui atrasti negatyvo, kad jie neatsipalaiduotų prieš sekančias rungtynės. Tai, bet aišku, sekančios rungtynės su Žalgiriu tokios, ten tu atsipalaiduok, neatsipalaidavęs bus nelengva. Kautis iš vis. Tai kažkaip tai, sakau, buvo kvaila, kada tu po pirmo kelnio ten, nežinau kiek, 20 taškų, po 240 taškų laimi ir kažką dar ten rėkti ant žaidėjų. Taip, korekcijos vyko, darbas vyko rungtynių metu, buvo daromos ir klaidos tiek gynyboje, tiek polime. Tai aišku, antroji pusė man ten pradėti rėkti ant jų ir pikti, kad tenai ten prasileidžia ir kažkur jau kamulio net kovoja, tai nu, buvo kažkaip tai jau nebe vis tiek per 2 rungtynės 70 taškų turėti privalumą, tai pranašumą, tai nu, sakau, korekcijos vyko, darbas buvo atliktas, bet ten neigiamų, nenorėčiau vis dėlto po tokių rungtynių. Trenerį nenustebino Jagminas jūsų pabaigoje varžybų tavo 12 taškų išėlės. Nu, tai žinot, nu, kai tu... Gal jau laikas į Juventus? Tai mes žiūrim, aš negaliu pasakyti, kad mes nestebim, sakykime, nacionalinėje lygoje jaunų žaidėjų ar tų pačių ten kažkiek labiau patyrusių, visada žiūrim, nes tai, nu, tai mūsų potencialūs, sakykime, klientai, nes mes tikrai nesam iš tų turtingųjų klubų, tai mes turim augintis, tas pats Vagytis Radzevičius arba Dovis Bičkauskis, daug tokių, ir Saulius Kulvietis kažkada buvo 3 metus pas mus, tai yra aibės pavyzdžių, kur mes užauginę esam gerų žaidėjų, sakykime, iki tam tikro lygio, gal ten ne iki stebuklingai Lietuvos rinktinės, bet tikrai gerą lygį esam išvežę žmonės, tai išvedę, tai toj vietoj, žiūrėjom, nu, matysim po sezono, matysim, gal taip, gal tas pats Jorginas, gal taip, gal ne, nežinau, šiai dienai, tai vis dėlto tai buvo padarytas, tie taškai buvo sumesti, kada jau 4. kelnys, nu, buvo toks lengvas pasivaikščiamas, sakykime jau. Atrodo ketvirtam kelnyje jūs keilėt vieną, tai žaidėja, buvo atvien jau. Nu, taip, tai ką ten dabar ką ten Bryantas žaidė 9 minutės, ką ten žudysi dabar. Tas Šenonas dar su nugaro dar vis dar neišsisveiksta, tai nenorėjau nei jo ten liesti. Nu, daviau tiem, kad, sakykime, kas mažiau žaidžia, kam reikėjo ritmą pajusti, gal metimų, įmetimų, tai taip ir ilgiausi natūraliai. Na, rungtynės buvo
sakykime, dviejų, iš dviejų dalių. Tai buvo pirma dalis, kur praktiškai nuo pat pradžių, kai pradėjom, ką buvom suplanavę daryti, praktiškai niekas nėjo. Žaidėjai gal buvo neužsimotyvavę ar nesusikoncentravę ir ta pirmoji dalis buvo, sakykime, tikrai labai bloga, o kita dalis jau, sakykime, gal ta įtampa nuslūgo ir visa kita, ir antroji daly atrodėm jau šiek tiek solidžiau, tiek gynyboje, tiek polime. Ir ką rodo rezultatas, tai, sakykime, trečią ir ketvirtą kėlinį praktiškai ir laimėjom. Tai, nu, aišku, negalima sakyti, kad čia laimėjom kažko, tai, bet bent jau vaizdas buvo tikrai neblogas. Ar tą pavyko pakeisti dėl žaidėjų užsivedimo, ar dėl kažkokių taktinių pakeitimų, ar tiesiog varžovai atsipalaidavo labiau turėdami tokią milžinišką persvarą? Na, aišku, tai tikrai neglošiau per pertrauką, reikėjo kažkiek tai juos motyvuoti. Aš manau, kad žaidėjai patys suprato, kad nu, negalim šitaip iš savęs leisti, nu, sakykime, tiesiogiai tyčiotis. Tai aš manau, jie suprato tą ir tas vaizdas tikrai buvo šiek tiek malonesnis antroji pusė. O kokių dar šviesiųjų pusių galima išvelgti, kažkokio pozityvo išsivežti šitos visos serijos abiejų rungtynių su Juventus? Na, jeigu kalbant apie antrą dalį, tai tų kažkiek tų detalių išpildymas buvo jau neblogas. Jau kažkiek tai žaidėjai supranta viens kitą. Bet, sakykime, nu, vis tiek yra lygių skirtumas yra. Matom puikiai ir aš kaip minėjau, kad Utenos komanda yra tikrai, aš taip galvoju, kad top 5 LKL, tai sakykime, su top 5 LKL, NKL komandai nėra tikrai lengva rungtyniauti. Sakykime, nors ir jeigu būtumėm turėję visus sveikus žaidėjus, gal būtų šiek tiek lengviau, sakykime, bet aš manau vis tiek tas lygių skirtumas matosi akivaizdžiai. O Matulio netektis jūsų, ką tik grįžusi iš Kinijos, labai trūko jo? Tai aišku, kad trūksta, nes vis tiek žaidėjas su didelė patirtim tiek LKL, tiek NKL. Ir žaidėjas, kuris gali, sakykime, tų sprendimų pridėti komandai, tai tikrai tiek Tomo, tiek Ginto labai, sakykime, trūksta paskutiniu metu, tai labai.